Išgyvenęs pandemiją skaudžią netektį į gyvąją sceną sugrįžta tarptautinės Panevėžio vaikų ir jaunimo džiazo muzikos festivalis Jazz Fontanas. Šiais metais kažkiek tai kitoks, todėl kad jau nebus su mumis jo sumanytoja Rimanto Bagdono. Ir šitą mes pavadinam tą festivalį būtent šiais metais, nuo šitų metų jisai bus Rimanto Bagdono 20-as ir toliau, tikiuosi, jisai taip ir vadinsis Rimanto Bagdono vaikų ir jaunimo džazo muzikos festivalis Jazz Fontanas. Labai džiaugiuosi, kad po tų nuotolinių metų ir pandemijos vaikai labai nori gyvai groti ir susirinka šiais metais 50 pozicijų. Festivalyje dalyvaus ne tik atlikėjai iš visos Lietuvos, tačiau ir iš Ukrainos. Šiais metais dalyvaus šeimos trio, du broliai ir sesuo, ukrainiečiai. Ir jie ne pirmą kartą ukrainiečius mes kviečiam. Jau buvo kažkada, prieš kokių gerų 6-7 metus iš Odesos tokie, du smuikininkai, duetas. A dabar bus trio, tai va. Tai džiaugiamės, kad irgi tokiu būdu kažkaip, jie atsiliepė iš Kijevo, iš muzikos mokyklos, kuri būtent propaguoja džazo muziką, iš džazo katedros tos muzikos mokyklos. Mūsų festivalio tas talismanas, šitas varliukas, visada gala koncerte į pabaigą. Išeidavo Rimas, dabar nutarsim komisiją, kas čia išeis. Ir prieidamas ir sakė biškį liūdnoką, kad po 2 dienų pilnų muzikas, improvizacijų ir tokio džiaugsmo, aplodismentų, šypsenų, jau tas eilinis festivalis pasibaigs. Ir tada jisai jungia ir skamba va tokia melodija. Šiemet festivalis jubiliejinis 20-asis dedikuotas festivalio konkurso sumanytojui, šviesaus atminimo džiazo atlikėjui, kompozitoriui Rimantui Bagdonui. Įsteigta ir jo vardo nominacija. Į šitą festivalį tikimės tokio gražaus atsigavimo, nuo geros nuotaikas. Todėl, kad vaikai, kaip sakiau, labai labai nori pasirodyti scenai. Ir būtent kai kurie dalyvauja net keliose pozicijose ir kaip solo, ir kaip ansamblis, ir kaip big bandas didelis, tai va. Ir labai džiaugiuosi, kad labai atvažiavo nemažai iš Lietuvos, iš visokių kampelių, nuo Vilniaus iki Ventos. Festivalis vyks gegužės 13-14 dienomis Panevėžio bendruomenių rūmuose.